Sveiki, mėlyje, su jumis Lingita ir Sielos dvinių kanalas. Šiandieną norėčiau pasikalbėti tokia nuotaikinga tema, kad mes esam ne tik žodžiais Dievo numylėti ir svajoti. Šiandieną dar norėčiau pridėti terminą, kad mes esam ir Dievo pabučiuotieji. Taigi, Sielos dviniai, kurie klausosi, kurie yra pradžioje šitos kelionės, turėtų nusiraminti ir suprasti, kad su jumis yra viskas gerai. Visa, kas vyksta, tai vyksta mūsų dvasiniam augimui. Ir iš ties, kadangi susidūriau su tokio atveju, kai kreipėsi mane vienas iš sielos dvinių, patiriantis šitą aktyvaciją ir tiesiog, tiesiog norėta diagnozuoti, kad tai yra galbūt šizofrenija. Nes žmogus kalbasi su savim, nuolat mato sielos dvinį ir visa kita. Jūs, kurie esate sielos dvinių ryšyje, turbūt suprantate, apie ką aš kalbu. Ir dabar, kai praėjus šitą kelią, yra tiesiog labai juokinga, netgi galima iš viso to pasijuokti. Nes matote, jeigu psichologai, psichiatrai nėra išgyvenę šitos aktyvacijos, nėra net susidūrę, susilietę, jie iškart diagnozuoja pagal savo standartus, pagal savo lenteles, kad tai yra šizofrenija. Gerai, galime mes priimti, kad sielos dviniai yra šizofrenijos ryšyje. Nes, iš esmės, jeigu tu nuolat matai kvantiniam lauke, ką kitas žmogus veikia, tiesiog jis nuolat tavo galvoj, tu jauti ne tik jį. Eigoje, kas gyvena sielos dvinių ryšyje, suvoki, kad tu jauti apskritai visą visatą. Vat visa šita aktyvacija, jinai tik tai uždega, kaip aš sakau, kaip Dievas pabučiuoja kaktą, kad tu pradėtum matyti kvantinį lauką. Tai čia yra šizofrenijos pradžia, jeigu šitais terminais, tai yra šizofrenijos pradžia, jūs nusiraminkit, čia visi mes esame tokie. Ir kas vyksta? Iš tiesų įvyksta aktyvacija ir ta aktyvacija veda prie to, kad tu ne tik matai 3D, tu pereini per 4D, visą valymas, visus etapus, išsigydai visą savo vaikystės žaizdas, tu tiesiog pamatai tą visą kvantinį lauką, kaip išties viskas atrodo, už tos uždangos, už mūsų pažinimo pojūčių, fizikinių pojūčių ribų. Ir išeini į 5D išmatavimą ir ne tik 5D, tu prisimeni, iš kur tu atėjai iš aukštesnių išmatavimų, kur ten yra tiesiog būsena, aš esu, kuris esu. Ten yra būsena, kur tau nereikia kalbėtis mintimis tiesiog, bet tu ištisai jauti, tu tiesiog būni, esi, tau nereikia nei judėti, nei kalbėti, nei girdėti, tu tiesiog savo buvimu jauti visą visatą. Tu tiesiog įsiliejai, susiliejai su šviesa, su visa, kas egzistuoja už šitos užuolaidos, tai yra tam kvantiniam lauke. Ir taip, papasakojus mūsų mokslo žmonėms, tikrai neturiu nieko prieš mokslą, pati esu mokslininkas, bet jeigu nebūtų šitos aktyvacijos įvykęs su manimi, aš tikrai tuomet nekalbėčiau. Kad mokslininkai įsitraukia į šitą procesą ir patys išgyvena šituos įvykius, tai yra tikrai mokslininkai ir konkrečiai galiu pasakyti, jeigu kam įdomu, aš labai klausausi, kas vyksta moksliniam lygmenį su mūsų ląstelėmis, su mūsų visa biologinė struktūra ir kaip viskas kinta ir kaip vandenilis, kadangi 4% sumažėjo svoris ir kaip visa organika pakito. Tai čia mokslininkai suprantate, ką tai reiškia ir tai yra viskas moksliniam lygmeny pagrįsta. Ir visa organika čiuožė ir visas mūsų priėmimas šitos visatos keičiasi.
Tai labai mokslinį lygmenį nesigilinsiu, tiesiog pasakysiu, kam įdomu, kas skaitot, kalbate, suprantate rusų kalbą. Yra akademikė Mironova, kuri YouTube kanale dalinasi. Taip, kad gali pasiklausyti, iš ties labai įdomus žmogus, labai mylintis, labai nušvitęs, labai aktyvavęsis žmogus, kuris pateikia moksliniam lygmenį, kas su mumis vyksta. Taigi, grįžtant prie mūsų džiaugsmingų pažinimo šitos visatos, pajautimo, kas yra už šitos užuolaidos, tai iš ties vyksta labai įdomus ir gražus dalykai, kad tai yra mūsų misija, kurie mes esame aktyvuoti, padėti, bent jau aš jaučiu šitą pašaukimą, žinot, gali mus šaukti, mes galim jausti šaukimą, bet ar mes atsiliepsim į šaukimą, čia yra mūsų pasirinkimo reikalas. Aš jaučiu, kad aš turiu atsiliepti šitą šaukimą, todėl kalbu. Nors tikrai norėčiau gal kitą kryptimį judėti labiau ir stipriau ir padėti žmonėms išgyti, pasveikti nuo fizinių ligų. Bet kažkaip pastaruoju metu tai eina į antrą planą, nes iš ties žmogus turi pats susivokti, ką kalba jo kūnas, ką kalba jo siela per kūną, per fizinio kūno ligas ir ką signalizuoja siela. Tai čia yra tiesioginiai signalai, o ne tai, kad žmogus išgeria tabletę ir uždusina, glušina, ką kalba, ką rėkia jo kūnas. Tai išties, kad žmogus turi pats prisiimti atsakomybę už savo kūną, už savo sielą, už savo sielos kalbėjimą. Ir kas dabar vyksta šitą aktyvaciją, labai masiškai žmonės prabunda, per kur prabunda, tai čia yra skirtingi keliai. Sielos dvyniai yra prabudę per šitą aktyvaciją su savo sielos dviniu, kiti prabunda per ligas, kiti prabunda per sielos sausrą. Apie sielos sausrą kitame video įrašysiu. Kas tai yra vidinė dikuma, kas yra vidinė sausra ir iš ties sielos dviniai prieš šitą aktyvaciją, prieš ateinant sielos dviniui, išgyvena šitą sausrą, išgyvena tokią, kai būna potvinį atoslūgį ir ne kaip jūra pagal mėnulį, reiškia, keičiasi krantas. Tai vat panašiai tas atoslūgis toksai, kada turi čia būti kažkas, tai bet nėra ir tas vakumas toks ir tas jausmas, kaip taip viskas nutyla ir jauti, kad tarytum nori gerti, nes kažkas labai troškina ten neužpildyta tuštuma, vakumas, ar ne? Ir vat įdomu, kas esat išgyvenę šitą būseną, šitą etapą, pasidalinkit, tikrai labai būtų įdomu, kad pasidalintumėt komentaruose. Taigi ir po to, kai ateina sielos dvynys ir kaip aktyvuoja ir kaip ten užsikuria visa energetika, visas mūsų avataras ir kai ten per aktyvaciją, apie kitam mano video klausykitės, kas yra aktyvacija, tai išties, kaip ten sudreba dangus, žemė, kaip tiesiog prasiskiria dangus ir iš 3D mes taigi mus išmeta į kosmosą į 5D, gal net ne 5, o į tą būseną, iš kurios mes atėjom, tai įsivaizduokit, koks stresas mums su mumis įvyksta po šitos aktyvacijos. Ir kaip ten užsikuria visa transformatorinė ir kaip ten pradeda tekėti energija ir kaip ta energija visus kamščius tiesiog šauna. Ir kodėl skauda, kodėl mums taip viskas dega, nes ten iš esmės dega. Ir kaip, kodėl vadinami, reiškia, sielos dviniai, aš esu šitą terminą tiesiog pati įsivedusi į savo kalbėjimą, nes aš labai taikiau terminą, ieškojau, kuris visgi atitinka tą būseną, tai yra išjausta būsena, ką aš pavadinau. Ir iš ties lietuvių kalba Elizabeth Prophet knyga yra Liepsnos dvynės yra išversta lituanistų, kalbininkų. Bet man taip šitas terminas yra per švelnus.
Aš pavadinau grupę, netgi atidariau, kam įdomu, rašykitės feisbuke, prašykitės į draugus, ten yra grupė Ugnies dvynys, galėsite ten pasikalbėti. Tai man, žinot, liepsna ir ugnis, tai, nu, truputėlį skiriasi. Liepsna, tai jinai tokia, nu, plevena. O ugnis yra ta, kuri laužas didelis ir ten dega. Tai man ta būsena, ugnies būsena, aš esu linkus pavadinti labiau ugnies dvynys, jeigu vadinti taip. Bet tiesiog aiškiau yra, kas vyksta su žmogumi, tai yra sielos dvynys, nes visgi tai yra kaip antra pusė tavo. O dėti tris terminus, kad ugnies sielos dvynys nedėsi, tai tiesiog man kažkaip išsikristalizavo, kad tai yra sielos dvynys, kad tai yra tavo sielos antroji pusė. Kažkaip tai yra aiškiau ir tai turi svorį tokį stipresnį, didesnį. Ir toks truputėlį žemintas supratimas, bent jau kažkiek tai, kas vyksta su mūsų sielomis. Taigi dar žmonės, kai kurie turi užaugti iki supratimo, kad jie yra siela ir turi kūną, o nėra kūnas, kuris turi sielą. Tai čia diskusijų klausimas, diskusijų laukas, bet kaip teologas aš leidau savo tokį terminą pavadinti, tikrai su nieko nesiginčiu, kaip jūs išgyvenat, kaip jūs vadinsit, gerbiu kiekvieno pasirinkimą, tiesiog aš taip jaučiu, taip išjaučiau, taip vadinu. Taigi, mėlyjeji, grįžtant prie mūsų augimo, prie mūsų transformatorinės, kokias energijas mes iš tiesų išgyvenam ir kokį svorį, krūvį gauname mūsų kūnui, yra labai sudėtinga. Ir kad kiti kreipiasi pas medikus, tai taip gali kreiptis, bet tikrai jūs nenusiminkite, jeigu jums medikai išrašys vaistų, tai nu, nesiūlyčiau jų gerti. Ne, pirmiausia, susitvarkyti su savim, jeigu negali dirbti taip, tai yra sunku. Bet vėlgi viską išgyventi priimant. Ir kelias vienintelis priimti, nes kelias tai, kad iš išorės tave kažkas tai paguos, kad iš išorės tave kažkas tai pagydys. Šita era baigėsi. Atėjo era, vandenio era, kur žmogus turi pats prisimti atsakomybę už savo gyvenimą, už savo jausmus, už savo emocijas, už savo energetinius centrus, prisiminti, kas jis yra, kad tai aktyvuojasi jo sielą. Kad jeigu tu šiandien guli parguldytas ir neturi jėgų dirbti, tai viskas yra augimas, tai yra etapas, tai yra, kad tavo kūnas, fizinis kūnas, jis neatlaiko šitų krūvių, šitų energijų mainų, šito, atsiprašau, šaudimo energijų, kitaip pavadinti, kaip neatlaiko tavo sistema visa, nes aktyvuojami tavo visi energetiniai centrai. Ne tai, kad kažkokia viena pamoka anksčiau ten būdavo karminiai, ten ryšiai, eini vieną pamoką, tenais metų metais gali visą gyvenimą pragyventi ten su vienu partneriu ir zulinti tą deimantą. Tai dabar yra tiesiog, kad užgrojo visa tavo sistema ir tau įsivaizduok, kad 3D gyvenai ir dabar prasiskiria visa ta ir tu iššoki į aukštus išmatavimus, kur tau visa erdvė, kaip būtų, nu, kaip čia dabar pavyzdį kokį, kad žinot, vat būna, kaip eina toksai būdavo pliusuotas jonas ir vienas paveiksliukas, o kai tu jį taip va tą pliusą iš pra atidarai ir ten pasirodo, kad tenai dar visokių spalvų yra ir ne tik tas paveiksliukas, bet ten pasirodo tarpuose dar ten yra daug visokių dalykų paslėptų. Tai čia panašiai, kad ta erdvė tiesiog prasiskiria ir tenais yra pasirodo dar tenai labai labai visko daug paslėpta. Aš esu įrašiusi video, kaip atrodo, kas yra laikas. Tai va ten pabandžiau tokiu pasakos pavidalu papasakot, kaip aš matau, kas yra laikas ir kad mes gyvenam laike, o iš tiesų tai yra tas pats momentas. Ir kaip toks kaip tarpeklis, ar ne, yra, tai tiesiog į tą tarpeklį, į tą vandenyną neri ir paskui kas ten vyksta. Tai jūs pasiklausykite kitą mano video.
O šiandien grįžtant prie to, kas vyksta su mumis ir kokia šizofrenija vyksta su mumis, tai iš ties, kadangi tai yra nepažinu, kadangi tai žmonės nesusidūrė su tuo, yra labai sunku. Ir dėl to yra pašaukti žmonės, tokie turbūt panašus kaip aš, kurie tiesiog pašaukti patarnauti šitiems aktyvuotiems žmonėms, kuriems yra labai sunku pradžioje. Ir vat tokie žmonės, kur anksčiau buvo keletas, kurie praėjo šitą etapą ir kurie jau išėjo į kitą lygmenį, mano užduotis pagelbėti patarnauti tiems žmonėms, kurie atgimsta. Ir šitą tokį supratimą, atsiliepimą į savo pašaukimą gavau tuomet, toks kaip patvirtinimas atėjo, kaip mes susitikome, tokie draugai yra. Ir reiškia, kada man atsitikdavo bėda, jie kažkaip visuomet atsiranda, visuomet pagelbė, visuomet padeda, nu, žodžiu, draugai, kurie tokie angelaujantis. Ir mes vieną kartą sėdėm pietavom kavinėj ir pradedam kalbėtis ir išaiškėja, kad mes ėjome tą pačią mokyklą ir pažįstam tos pačius mokytojus ir pažįstam, žodžiu, visą aplinką, kas ten vyko, kas ten buvo. Ir pasirodo įdomiausia tai, kad kai mes bendraujam, reiškia, nu tai yra gimininga siela. Ne sielos dvynys, bet gimininga siela. Giminingų sielų, kaip žinote, mes turime daug ir aš kaip minėjau, į mano gyvenimą tam tikru etapu, kai pasikeliu vibracijas, ateina giminingos sielos. Tai vat, tai žodžiu, šitie draugai, vat, būtent gimininga siela, kuri visuomet angelauja, kažkaip atsiduriu tinkamu laiku, tinkamoje vietoje. Ir mes įsikalbam vat tokią situaciją ir mes kalbamės, kaip ten vyko, kas vyko, ką pažįsti ir paskui išaiškėja, kad tiesiog, kada buvo 12 klasiai, tas žmogus, tas vyras, draugės vyras, reiškia, o aš buvau 1 klasiai. Ir aš paskui sakau, tai gal tu mane vedėjai, nes mane kažkoks berniukas vedė, 12-okas, žinot, kaip ten pirmokėlė, ten sugelytė, ten eina, visko bijo ir ateina kažkoks tai saugęs, tas jau toks didelis saugęs žmogus, 12-okas ir jau ten veda tą skambutį, paskui tą skambutį jau į 1 klasę. Tai va, tai toksai man atėjo supratimas, kad iš ties mes esam tie, kurie praėję, kurie tikrai kažkiek jau nuėję kelio, mes irgi nesam, kad ten viskas pabaigėm 12 klasių. Ne, mes esam tikrai tie, kurie praėjom tiesiog šitą kelią, šitas pamokas ir galim pasakyti, kur link vedama. Nes tie pirmokėliai, jie bijo ir vat tie atgimę aktyvuoti žmonės. Ir jeigu šiandien tu manęs klausaisi, nes aš tikrai taikau tą auditoriją, kuri išgyvena baisų stresą, kad tikrai su tavim viskas tvarkoja, viskas gerai. Tai yra labai džiugus kelias, kuris po to, kada iš savęs harmonizuoji gyvenimą, kada išsivalai, kada išsigydai vidinės savo traumas, žaizdas, vidinės vaikystės, giminės medžio programas. Tai tiesiog tikrai tas gyvenimas, jisai tampa kaip dangų žemėje. Taigi, noriu pasakyti, kad jeigu šiandien guli ir neturi jėgų dirbti, jeigu tu nuėjai pas gydytoją ir tau pripažino vos ne šizofreniją, tai žinok, tikrai taip nėra. Ir jeigu tu šiandien guli, tai tu suprask, pasidžiaug, dėl ko tu guli, kas vyksta su tavimi, įsigilink į savo kūną, pajausk tai, ką tu jauti, tu leisk jausti savo. Mes įpratę prieš save naudoti prievartą, kad jeigu aš guliuoju tinginį, aš turiu kažkaip tai bėgti, kažkaip tai kažką dirbti, kažką daryti. Ir čia yra 3D matricos programa, prievarta prieš save. Tai vat, kas yra meilė savo, aš čia vis nuolat grįžtu, nes iš tiesų šitas ryšys ir veda į besąlyginę meilę. O besąlyginė meilė yra ne tai, kad mes iš išorės ieškom, pirmiausia, mes prieinam prie savo vidinio šaltinio, mes išmokstam besąlygiškai save priimti ir mylėti.
ir viską stebėti, kas vyksta su mumis, kokie jausmai, kokios būsenos, gilintis į save. O savyje yra labai be galo didelis vidinis pasaulis ir jisai yra ne tik 3D, bet jis 5D ir 10D ir 12D ir iš kokio ten išmatavimo jūs esate atėję. Čia yra sąlyginai tie išmatavimai tam, kad suprasti, ant kiek yra visata begalinė ir protų, mūsų ribotų protų, tai mes tikrai ten 5% suvokia, bet aš manau, kad ten ne 5, o ten 0,0001 ten vienas gal ten procentą tik tai gali suvokti, kas yra visatai. Tas mikrokosmosas ir makrokosmosas, jisai labai skiriasi, lygiai kaip mes žiūrim į pievą ir mums žalia pieva, o ten yra be galo daug mikroorganizmų iki atomų, iki smulkiausių dalelių. Taip lygiai mes esam kažkam tai mikrokosmosas, žiūrint iš makrokosmoso akimis, bet kada mes savo sąmonę iššokam iš sąmonės į pasąmonę, mes suvokiam, ant kiek mes esam lašelis vandenyne, kad esam mikrokosmosas makrokosmose. Taip? Tai va, tai kažkaip bandau paaiškinti mūsų protui, o sielomis mes viską jaučiam, sielomis mes esam susivienyje vienybėje, mes esam kaip ta šviesa, kuri generuoja vienas kito mintis ir iš ties mūsų pašaukimas su žeme keliauti į aukštesnį išmatavimą, kadangi žemė kelia savo vibracijas, kaip žinot, dažnius, tai yra fizika. Šumano dažnis buvo 7,83, dabar tiek užbanguoja, tiek dažniai kyla, kad mus tikrai parguldo, mes galim ir naktį nemiegoti, mes išgyvent kūno skausmus, kūno sunkumus, kadangi, žinot, nu, tas pats, kas labai aukšta temperatūra, jeigu mes papuolam, yra labai karšta, mes tampiam bejėgiai, lygiai taip pat labai žemą temperatūrą, mes vėl susigūžiam, mūsų kūnai yra labai trapus ir labai riboti, jie gali išgyventi tik va šitam temperatūrų palaikime. Ir tas palaikymas ateina iš visatos, iš Dievo palaikymo. Dievas mus palaiko savo meilę šitame buvime ir mums dovanoja visą gamtą, aplinką, sąlygas, deguonės, koncentraciją. Viskas yra labai harmoningai suderinta. Taigi, mylėjai, mes esam palaikomi buvime, buvime palaikomi. Ir mes jau vien tai turime už ką dėkoti. Ir dabar keičiasi vibracijos dažniai ir iš parazitarinio mąstymo mes pereinam į dovanojimo, dėkojimo būseną, kur mes ne tik iš išorės imam, nes įpratę tai buvo imti, tik iš išorės, bet mes ir iš savęs duodam, dovanojam, vyksta energijos mainai ir mes iš mūsų parazitavimo mes pereinam į ėmėjo davėjo va šitą harmoniją, kur mes harmonizuojame su visata, kur mes harmonizuojame su žeme, kur mes jaučiam, kas yra už tos uždangos ir kaip veikia šitie principai, kaip veikia, kaip mes esam palaikomi buvime, mumis kažkas myli ir mes mylim. Ir pirmiausia, iš savęs rasti savyje tą šaltinį, nes visa tai užkoduota mūsų sieloje. Ir dabar kas vyksta? Ir vyksta išpakavimas, išsipakavimas. Kaip mes žinot, lagaminą supakojam, atvykstam kažkur, tai mes atvykom kaip svečiai šitą žemę. Mes esam svečiai šitoj žemėj. Bet kitą kartą mes elgiamės kaip savininkai, kad tarytum čia mūsų žemė, mums čia viskas priklauso. Niekas mums čia nepriklauso. Nei daiktai, nei gamta, nei žmonės. Mes esam svečiai. Vat iš tos būsenos, kad mes esam svečiai, mes išsipakuojam tos daiktus, taip, mes čia įsikuriam. Žinot, kaip mes galvojam, čia mūsų kartu kartos dabar, čia mes paliksim dvarus namus ir čia viskas. Ne, tiesiog ir kiekvieną kartą jūs pasižiūrėkite mūsų vaikai, kad ir tu dvaruose, namuose gyveni, jie pasirenka gyventi kitą galbūt šalį, pradeda nuo visiškai mažo kambarėlio kurti savo gyvenimą savo, nes kiekvienas nori patirti savo.
Bet va, tas noras savintis net vaikų, kurie mums nepriklauso, kontroliuoti, kad jie čia turėtų, kad jie čia būtų, mes čia juos aprūpinsim materialiniam gėrybėm, čia tą savo turtą paliksim, kaupsim ir paliksim. Suprantat, va, matot, aš bandau nupiešti tą mūsų parazitarinį mąstymą, kad iš tikrųjų mes norim kontroliuoti tos vaikus, mes norim kontroliuoti pinigus, mes norim kontroliuoti aplinką. Taip, sveika kontrolė, viskas tvarkoja, harmoninga kontrolė savo gyvenimo yra viskas tvarkoja. Bet kada mes įsijaučiam ir pamirštam, kas mes esam ir ko mes čia atėjom, tai jau yra, suprantat, link ko aš vedu, link harmonijos, kad visur turi būti harmonija. Bet mūsų pasamoninės programos, jos yra iškreiptos ir vat, kad jas aptikti, reikia dar žinoti, ką aptikti, ką pakeisti, kad pakeis žinot, ką aptikti. Ir kad, sakau, pirmokui yra sunku suvokti, kas jau laukia dar 12 metų mokykloje. Taigi, kodėl ir aš kuriu tam tikras programas apie mano giminės medis, kur yra tam tikros destruktyvios programos iš mūsų giminės atėjusios finansų, santykių ir ligų prasme, kryptimis ir kokios destruktyvios programos yra ir konkrečiai savo kurse įvardyju, mes pasitikrinam, ar yra pas mus pasąmoniai ir tada yra tam tikros metodikos, kur keičiama. Tai kam įdomu, kam rezonuoja, rašykitės į šitą kursą, tikrai pereisit šitas kančias greičiau. Taigi, grįžtant prie mūsų harmonijos, harmonizavimo, tai kadangi keisis pinigų sistema, esu paruošus kursą mano talentų monetizacija, kur taip pat reikia dirbti su giminės medžiu, nes pasąmonė yra, tarkim, jeigu programa destruktyvi, kad pinigai yra blogis, arba pinigai yra pavojus, arba dvasingumas ir pinigai nesuderinami. Tai supranta, tie pinigai jie niekuomet neateis, nes pas mus yra blokas pasąmonė ir jisai kaip stabdis, kaip uždarytos durys. Mes tiesiog negalim išeiti į aukštesnį lygmenį. Kaip čia tenka konsultuoti, tai būna, pavyzdžiui, pinigų stogas 50 eurų per mėnesį. Tai jūs įsivaizduokite, ar tas žmogus gali uždirbti daugiau. Pas jį blokas yra toksai, o blokas reikia iškoti priežasčių. Tai čia aš tiesiog bandau nušviesti, kokios pasamoninės programos pas mus arba kokie blokai stovi ir kas blokuoja mūsų finansinę gerovę. Ir finansinė gerovė parodo mūsų iš tiesų dvasingumo lygmenį, kiek mes leidžiam per save pozityves energijas ir kaip gali atitiekėti pinigų energiją. Nes pinigai yra mainų vienetas, tai yra energija, ėmimo davimo energija iš esmės, mainų vienetas. Tai va. Tai apie tai mano talentų monetizacija, kur kalbėsiu rugsėjo mėnesį, rašykitės, nes vietų skaičius ribotas, noriu tikrai kokybiškai, įsigilinant į kiekvieną dirbti, tai stebėkit. Visa informacija po video, jinai nuolat atnaujinama yra, nes keičiasi datos, mokymai, taigi, mylėji, laukiu visų jūsų. O toliau bendra informacija, kad jums palengvint gyvenimą ir kančias, kad išeiti savo sielos dvinių ryšyje į džiaugsmingą gyvenimą, nes kančia yra žemos vibracijos žemi dažniai ir tikrai jums nepriklauso kančia ir kad šitą suvoktumėt, kad nesvarbu, jeigu jūs esat sielos dvinių ryšyje, tai dėti didžiausias pastangas mėgauti šituo gyvenimu. Šita realybė, nes jūs esat meilė, atėjot iš meilės ir meiliai ir va šita būsena yra jūsų konstanta būsena, nes sieloje jūs esat šviesa, džiaugsmas, meilė, pozityvas, visas dangus. Taigi truputėlį užtrunka laiko, kol pasiekėt vidinį dangų, bet tai yra įmanoma, sielos dviniai yra pasiekę, kai kurie sielos dviniai yra jau ryšyje ir gyvena, tai kam rezonuojat, tikrai labai esat laukiami pasidalinti, pakalbėti, visuomet laukiu, taigi mano mylėjai. Dėkuoju už jūsų komentarus, dėkuoju už jūsų laiškus, dėkuoju, kad atvykstate į konsultacijas, labai džiaugiuosi kiekvienu. Tai ką, šiandien tiek, su jumis buvo Lingita ir Sielos dvinių kanalas. Iki susitikimo.